Tai va, nu dabar ekspektinkit po vieną video į dieną. Pizdu čia ardytis, nahu, nematau prasmės, žinai. Tai va, karočia, žmonės nebeturi fantazijos. Ble, atsimenu, vaikas buvo, tai realios dovanos, nu reikia, nereikia, bet vis tiek dovanos buvo. Dabar, ble, žmonės pinigus dovanoja, nahu, pizdu. Fantazijos jau nebeturi, ką čia padovanot. Tai iš tų kalėdų biznis padarytas, nahu. Bybi dievas ant šitos visos sistemos, nahu. Tam žinai, normaliam mąstančiam žmogui čia nėra ką veikti, supranti. Darbo nori, darbai, blėt, sako, pašal nachu, geras prisistatymas, bet nepriimsim, žinai, kurva. Tai va tokis va prikolas. A darbo nėra, žinai kodėl? Todėl, kad kapitalizmui aptarnauti reikia mažiau žmonių, negu jų yra, supranti. Yra išvystytas darbo efektyvumas, visi dirba ten po 8, po 12, po 10 valandų, po 8, po 12 valandų. Ir žmonių dirbančių yra mažiau nei nedirbančių. Sako Amerikoje, kvapas. Sako Amerikoje, blėt, 70% žmonių nedirba. Supranti? Prie komunizmo tai viskas klestėjo, blėt. Tai nesvarbu, ar vienas žmogus į viešbutį ateis, vis tiek viešbutis veikia. Viskas klestėjo. Ir buvo pochui tie pinigai, kiek tu jų išleisi, kiek tu visko, žinai. A dabar, blėt, ateini. Ne, grūzas tos šventės, blėt. Vienas dalykas, visi gi nori dovanų tai tokių, kad va, brangiai kainuotų, kad ten, kad galėtų, žinai, parduoti, jeigu jam nereikalinga, žinai. Kurva, blėt. Grūzas to šventės, vienas dalykas, neturiu pinigų už ką tas dovanas į banas dovanot, man tai šventės taip pizačia. Nes žmonės tikisi, kad tu jam kažką padovanosi, tai aš net neinu į tas, blėt, šventės, nahu. Močiutė, nahu, čirika, da. Nu tai ką aš, blėt, su čiriku, nahu, nusipirksiu. Tai jeigu jis, blėt, čirikus dovanoja, tai jis geriau, blėt, nu, cigarečių pakelį padovanokit, nahu. Padovanavo, mama, močiutė, du pakelių cigarečių. Nu tai kam tada tie pinigai, už kuriuos negali nieko pirkti, blėt? Supranti? Nu ką, aš kebabą nusipirksiu ir šitą ir cizų pakelį, arba du kebabus, pizza gal kokią, aš nežinau. Ta prasme, nu blėt. Kaip galima nesuprasti, kad tie pinigai chuinia yra, blėt? Supranti? Kas man iš tų tavo pinigų? Nu. Supranti? Jeigu jau pinigus dovanoja, tai blėt, reik dovano tokiam sumom, kad blėt, galima būtų kažką nusipirkti, nahu. A ne, davė ten čiriką, blėt, pirkit ten kebabą, nahu, dar kažkokį šuduką, nahu. Tai nedovanokit jūs tų pinigų, jeigu pinigų patys neturit, nahu. Man palinkėjimas koks nors ten geras yra žymiai vertingesnis, nei ten tas čirikas, blėt. Supranti? Ir iš vis, jeigu papkiam keičiatės, nu tai nahu iš vis tada dovanom keistis. Tai jeigu aš to, blėt, dvacoką ir tu man dvacoką, tai mes niekas niekam nieko nepadovanom. O jeigu aš to dvacoką, tu man tracoką, tai man tada zaibys, nes aš čiriką uždirbu. O jeigu tu man, aš to tracoką, tu man dvacoką, tai man nuostolis, nes aš čiriką, blėt, žinai, praeibau. Supranti, va toks vat ir dalykas, nahu, tos kalėdos šit tokia chuinia, blėt. Bybį dėjau, blėt. Supranti, nedovanokit pinigų, jeigu pinigų neturit. Tai dovana, blėt, nu 500 eurų, aš suprantu, o ne čirikas, blėt, kažkoks. Nu 100 eurų galų galia, o ne, blėt, čirikas kažkoks. Na, jeigu pinigų neturit, tai nedovanokit jūs tų pinigų, blėt. Po eilėraštį kokį parašyt galit, ten, žinai, nu paskaitysit, padeklamuosit, na. Meškiuką, blėt, kokį, va, kur aš čia turėjau. Va, pasiūkit, va tokį. Šitį dalykai išlieka, man va meškiuką draugė padovanoja, nu, šuo tik tai akis nugriaužė, žinai. Čia buvo sagutės dar tokios. Šitį dalykai turi didesnį vertę, negu tie pinigai. Aš tavo pinigus ten kebabą nusipirksiu, pizzą nusipirksiu, ar ką ten, ir viskas, ir nėra tavo tos zonos, o šitą tu man padovanok,
Ir aš visą gyvenimą jį turėsiu, jeigu jisai mielas, ane? Ir mūsų dar santykiai geri. Supranti, čia man mergina padovanojo ir aš turiu, nes jisai mielas, žinai. Pasiūta rankom, žinai, viską. Tokie dalykai va turi daugiau vertės, nes jie ir daromi su meile. O pinigai, nu tai koks man skirtumas, iš kur aš tos pinigus gaunu, blet. Supranti. Tai tiesa, dar norėjau paminėti, kad prie šito tinklaraščio dar ir tinklaraštį rašiau, vygio.blog. Bet nežinau, ar aš jį rašysiu daug metų, nes kažkaip ten domeną tą mokėti, na, ai, na. Nežinau, nežinau. Kažkaip stiuoma. Video darysiu, na, kur pochų, blėt. Kažkaip parinasi su tais video, žinai, blėt. Ai. Nedovanokit pinigų, jeigu pinigų neturit. Dovanokit kažką kitą. Arba nešvęskit Kalėdų. Suprantat? Užknisa tos šventės, kad tai yra masinis, blėt, susireikšmės. O, blėt, visi švenčiam, blėt. Tai kodėl nešvenčiat kiekvieną dieną, blėt? Švęskit kiekvieną dieną, na, švenčių daugiau prisikurkit, blėt. Kur švenčia, blėt? 3 dienas, 4 metuose, na. O tai dirbti reikia, o tai nedirbti reikia, blėt. Sukana. Va tokiais va ir prikolas, žinai. Liūdna, bet tokia va dalykai. Žmonės nebeturi fantazijos, žinai. Vienas dalykas, nebendrauja niekas, ane, savo draugeliu. Jau metus ar du ar tris rašau, ką tu, ką tu, ką tu, ką tu, ką tu. A jisai nieko gerai, nieko okei, nieko gerai, nieko okei, nieko gerai, nieko okei, viskas gerai, čiuki puki, nieko naujo. 3 metai praėjo, blėt, žmogaus jokių naujienų negaunu. Vaikystės draugas. Nesuprantu, blėt. Supranti? Tai dabar mano be bazaras gaunasi kažkoks tai, blėt, tardymas, na. Turiu uždavinėti ten, blėt, kažkokius klausimus, kažkaip ta. Negali žmonės patys pasakyti, blėt, kas ten pas jos gyvenime naujo, blėt. Niekas nieko nešneka. Kurva, blėt. Tai kas čia per žmonės, blėt? Su planeta čia viskas gerai, blėt. Čia su žmonėm kažkokie jibanuti žmonės, aš nesuprantu, blėt. Taip, ta prasme, žinai, nu, žmonių ant kiekvieno kalno yra, blėt. O su kuo bendraut nėra? Nu kaip taip gali būt? Žmonės nenori bendraut. Supranti? Va toks va ir prikola. Tai kai žmonės nebendrauja, tai jiem lengviausia pinigus padovanot, nes jie tavo gyvenimo neseka, jiem neįdomu, ką tu darai, jie ten nežiūri, ką, kuo tu užsiemi, ir pinigus kaip padovanot, tai nusipirk tą, ko tau reikia. Čirka, blėda. Ką su to čirku, blėt? Fotoaparatą nusipirks? Supranti? Va toks va ir prikolas, ane? Va toks va ir prikolas. Žmogus va nebendrauja su žmogu, nežino, kad žmogus neskaito knygų. Knygas, blėt, kažkokias dovanas. Tai jūs bendraukit su savo giminėm, su savo vertimaisiais, blėt. Ir žinosit, ko kam ką reikia ir nupirksit, blėt. Suprantat? Tik bendraukit per metus, blėt. Ką per metus negalit sužinot, ko žmogui reikia, blėt. Pinigus dovanoja. Suprantat? Senelis yra, blėt. Pusę metų neskambina, blėt. Močiutė niekada neskambina, blėt. Turi pats skambint, blėt. Ir pasakoj ten, blėt, apie kažkokius agurkus, na. Visi sako, visiems viskas, kam be paskambin, visiems viskas gerai, blėt. Visiems viskas putiom, viskas, vis niekas nieko nepasako, blėt. Jau kaip tas senelis, blėt, gyvena, aš nežinau, žinai, kas ten pas jį zavarukas kokias nors. Nu, bendraut nenori, ta prasme, suprant. O jeigu bendrauja, tai bendrauja ne apie savo gyvenimą, apie tai, kas buvo atėlikę, blėt. Tai ką valgė pietum, blėt. O tokia chunė, tai jūs, blėt, bendraut nemokat.
Tai nahu jūs tas kalėdas švenčiat su žmonėm, su kuriais jūs nebendraujat, ble. Aš nesuprantu. Logikos nepagaunu, žinai. Nahu tada tą šventę švęst, jeigu jūs visus metus, ble, su žmogum nebendraujat, o po to su žmogu, ble, staiga ant švenčių pakvietėt, nahu. Atvažiuok čia pas mus, pašvęsim. Suprant? Tai kokia logika, ble? Iš logikos nepagauna, ble. Va toks vat ir prikolas. Gerai, pacanai, toks vat rantas. Tikiuosi, kam patiks. Ir dabar expectingit po vieną video į dieną, nes nedarysiu aš ten tūkstančių tų video į dieną. Nahu, nematau prasmės, žinai. Vienas video į dieną ir galėsit viską iš tikrųjų sekti, tie kas seka, žinai, visus mano bazarus šitos. Ačiū labai, linkiu jums gerų metų, nors jūsų asmeniškai nepažįstu. Tai jeigu jūs mane gatvėje pamatysite, tai pasisveikinkit, sakykit, va, žiūriu kontentą. Ir sakykit taip, zarovo lygį, sakykit, žiūriu kontentą. Tai aš žinosiu, iš kur jūs mane pažįstat, gerai. Nes jeigu jūs taip sakysit, zarovo lygį, tai aš galvosiu, kad gal jūs sutikęs anksčiau gyvenimą ir aš jūsų tiesiog neprisimenu, žinai. Tai jūs visą laiką sakykit, zarovo, žiūriu kontentuką iš online, kad tada man bus jaukiau biškį. Nes kaip medonis, sakys, zarovo lygį, reikia pasakyti, iš kur tai jį pažįsti, nes kai taip zarovo lygį, tai, nu, aš galvoju, aš jūsų, ar gal aš pamiršau, gal čia kažkoks senas žmogus, aš jo neprisimenu, tai man biškį taip striomina, blėt, žinai. Tai va. Nu, ir šitą, ir ką, nu, tai nedovanokit pinigų, jeigu jūs jų neturit, ir nešveskit už švenčių su žmonėm, su kuriais jūs ir taip nebendraujat. Nahu, ten tas susireikšminimas į visas kitas šūdas. Davai, pacan. Jeigu jūs net giminiai neįdomus, tai jūs nebusit įdomus niekam. Suprantu.